Mažiukas Herkutis, Šelmytė, Ivariukas ir sekmadienis. Labas rytas, labas vakaras. Šiandien bišiuką pramiegojom, nes 7 valandą atsikeliam. Taip, prabūdame prie 7. Viskas kaip ir normaliai, ties to galvoju, viskas bus gerai. Ar pamėgau biškį iki 7 ir viso, ar keliuosi? Atsikeliu 9 valandas, toksai jo, smagu. Bet dabar reikia eiti į YouTube ir pasižiūrėti Dragon Ball seriją. Pradėm savo dieną, būnam laimingi. Šiandien planų labai daug tiesių epizodų neturiu. Tiesiog dabar pavalgykim ir pasižiūrėkime Dragon Ball. A ne? Dragon Ball is life. Tai va, apsideda jau. Tai va, galima pasimt ar pavalgyti prie to pačią. Ir pažiūrėti, kaip Šelmė dirba, ne? Ką čia darai, je? Ką čia darai? Ha? Ką darai? Ką darai? Žiū. Dabar yra tokia idėja. Turime ginklą, tokį kaip ir nežinau. Bloga, gera, bet ginkliuką tokį turime su karštais klyjais, kiek suprantu. Man aš tausiai ne viena neveikia, ne? Šiaip reiktų laidus lituoti. Reiktų. O kas bus, jeigu mes pabandysime suklyjuoti? Man labai įdomu, ta prasme, ar svils, ar kas bus galėsime patikrinti, nes aš nieko iš tikrųjų gali neturiu ką prarasti. Kas baisiausia bus, tai užsidėks man ausis ir tiek. Bet vaikai, nedarykite to namie. Ir antras dalykas, kurį dar galėsime pabandyti, kadangi turime tokį ginklą iš sesės paėmę. Pabandysime pasidaryti rankos stovą, tokį maišytą biškį, nes turime selfie sticką, kuris visiškai neveikia. Pamena tuos laikus, kada tik tai buvo pradėti epizodai, patys pirmieji buvo, aš turėjau tokį selfie sticką veikiantį. Ir netgi pačiam populiariausiam mano daily vlogą, kuris nelabai buvo netgi geras. Yra kokias 3 minutės, kai aš bandžiau įremontuoti, bet nepavyko, todėl šiandien tai pratęsime. Reikia dar nueiti iki mašino, kiek spėjai, pasiimti atsuktuvą, nes čia tai neturiu. Gerai, yra. Vale. Tokį mama padavanojo tokius daiktus, ne? Atsimenu, kai padavanojo, sako, jau 18 gali turėti. Tikrai tą dieną reikės biškį daugiau pakalbėti apie įvairius dalykus, bet šiandien to nedarysime. Jau bandžiau vieną kartą įsitikti visą dalyką, bet nelabai paėjo, todėl bandome dar kartą. Kol atsakinėjom raštelius, šiaip vienas dalykas, kurį norėčiau jums pasakyti, tai kad žiauriai ačiū jums už palaikymą tą tokį begalinį, nes iššokome į ežerą, įsimaudėme, žiauriai buvo nustabu maudytis ir žiauriai didelio palaikymą sulaukime, ten virš 100 laikų buvo, tačiau buvo tiesiog insane, žiauriai dėkingas už tai. Tada kitą dieną sukūrėme tokį žiauriai paprastą šeimininį vlogą, kai tiesiog nieko labai nefilmavome, bet buvome sakę su sūnum ir po to praleidome tas 4 minutės kartu. Ir žiauriai buvau dėkingas jums už tai, kad jūs mane supratote, palaikėte ir labai nesakėte kažko blogo, ta prasme, kad čia, oh, nemoki filmuoti, čia kam filmuoji, negali nieko nefilmuoti, mums neįdomu ir panašiai. Žiauriai šiaip dėkingas dėl to, nes, pavyzdžiui, tikrai kai kurie supranta, kad tu filmuoji dėl savęs ir žino, paskui privedi prie to, kad detal filmavimui dėl savęs padeda ir kitiems, tai tada būna žiauriai nuostabu, bet kai kurie žmonės to tiesiog nesupranta ir viskas. Kai supranta, šis tobulas būna, todėl labai dėkoju jums už tą palaikymą viską, nes grinai, paskaitai, kad man darosi taip gera būna ir toliau nori kurti, net negalvoju apie tokį dalyką kaip, o, nebekursiu ar kažkas panašaus, nes tikrai tobula. O taip viską jau padarėme, tai laidelį dabar reikės čia taip pridėti ir suklijuoti šitoje vietoje maždaug. Lemsi tokia nesąmonė vis. Tokius dalykus reikia lituoti, ne klijuoti. Jei suveiksi nieko nebus, tai čia bus tobulų. Suprantu jo principų netveikimo, kaip iš kur bėga, nes atrodo pro skylutę turėtų bėgti, bet pro ją tai nefiga, nes mato, kad bėga. Pagal idėją kaip ir visio taip staigiai, bet nežinia, ar veiksta, dėl reikia dabar kompą įsijungti. Šiaip anksčiau žinokit nelabai patiko nešėjami kompui, bet po šito nusipirkimo nešėjami pradėjo man labai patikti. Nes tam tikrai geras dalykas šiaip pagalvoju. Įdomu, gerai suklėvo ar ne, nes šiaip kažkaip labai abijoju, kad gerai viskas bus čia. Nu, pasitvirtino dalykas, kad vis dėlto reikia lituoti laidus, o ne klyjuoti. Čia dabar netokio durno dalykas buvo, bet pabandžiau, bent jau žinau. Tai pabandai padaryti, tiesiog neveikia ir tiek. Gana reikės jiems pavaršyti, kad sulituoti, nes jis turi lituoklį ir panašiai, tai jisai padarys viską tvarkoj. Kol Simas atrašys, reikia tada darytis ir imtis antro dalyko, kurio norėjome. Kol ne taip ir baisu dar. Aišku, čia viskas sugrūsti tenai, kas yra padėta ap nieko. Realiai tai baisu. Nu ką, neriam. Nu va, išnėriam. Vienas blogas dalykas yra tas, kad narindami nieką neradom, žinokite, visą dėžę išverčiau, grinai išverčiau ant lovos
žiūrėjau visko, nieko neradau. Tikriausiai aš įmečiau antram aukšte. Žiūrėkit, netingis prieš kokią savaitę ar prieš dvi, kai buvom antram aukšte. Ar matėte Aivaro Selfido lazdą ten antram aukšte? Ne, nes turėjau čiupinėti, jį buvau. Nes čia tai nieko neradau. Taip žiauru, to prasme, gavau temą gerą, padarysim, čia kliuosim viską. Buf, to irgi nebuvo. Bet šiaip, kai Aivaro paklausė, kodėl Aivaras nefilmavo dvi dienas iš eilės dieną. Dabar žinote, ne? Kas vyksta? O gal nežinote? O gal tai buvo tik užuomina? O gal ne? Nežinia? Tai va, aš šiaip tai yra be to žaislinis ginklas, jeigu ką tai nepasimau, kad nebūt man paskui komentaras, esu tikrų ginklų laksto ar kažkas tokio. Pažiūrėkite tai, kad vartas pirmą dalį suprasti iš kur šitas ginklas. Kodėl taip viskas sakau, tam žinia, kad tokia nedarykite, to čia žaislinis ginklas, dėl to, kad žinokit, gyvenom Lietuvoje, o Lietuvoje žiauriai pavojinga, nepasakyti kažko ir nepatikslinti, nes tik kažkokia viena klaida ir visio. Todėl nervuoja, kai negali epizodės daryti kai kurių dalykų. Sakykim, yra Lietuva, ne, yra užsienis. Amerikoje tenai pasižiūri tos vaizdo klipus, tos vlogus, kokius daro tenai, belė kokius supadaro video, surinka milijonus peržiūrų, nieko. Tokį patį video padarytum Lietuvoje, lietuviškai, tai būtų didžiausias nusikaltimas. Kodėl taip yra? Todėl, kad Lietuva taip visi kažkaip įsijauklė, nežinau ar kas ir kaip, bet... Čia tipo tikrai randa kažkokią klaidelę ar kažkas ne taip ir iškart sako, tai val blogai, policija ir valdžia pradės tenai tau sakyti kažkokius blogus dalykus, gamtosaugą ar panašiai, todėl Lietuvoje tas dalykas man ir nepatinka, būtent ties tuo, nes tu labai turi žiūrėti, ką sakai ir kažkas tokio, nes tik kažkas ne taip ir iškart bando prieš tave viską panaudoti, tai manyčiau nėra labai gerai. Per tiek dienų, ta prasme, per 500 epizodų tą suvokiau ir žinau, kaip kas yra iš dalies, ta prasme, tikrai nėra labai gerai, nes nori daryti daug ką, nori kalbėti apie daug ką, bet negali, nes tik pasakys kažką ne to, iškart taip į tave tik taip taip, tikrai daug ką pasakome, tikrai daug ką parodome ir kartais labai kenčiame, kai vlogų kamera yra padėta taip gražiai, bet mes ją vis tiek pakeliame ir vis tiek darome toliau viską ir aišku, su šiomis dienomis tai yra visiškai nesusiję, bet tiesiog tokia tema, kad suprastume, dėl ko kartais nėra taip, ar yra būtent taip. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj, su kitu epizodu, su tokiais nuotykiais, prenumeruokit, siekit savo svajonių, niekada nepasiduokite, ir šiandien viskas. Ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Šiaip pagalvojus, šiandien dieną filmavus būtų tikrai, tikrai efigenai viskas buvę. Galbūt kada nors, ne? Iki draugai.